Žinai, sliekas buvo vienintelis mano draugas. Tai buvo Evangelija pagal Matą. Tai buvo Dievo žodis. Iki tol, Benai, nedaryk nieko kvailo. Mačiau, kaip iš mano mylimo vyro akių dingo gyvybė, Benai. Man atrodo, tai susijęs su jo lošimais. Lošimais? Aš nežinau, iš kur tu traukai šitą šūdą. Bet jis tikrai nematys laisvės iki teismų nuosprendžio.